Labai džiaugiamės pergalę, turėjom sunkias rungtynes Prancūzijoje ir žaidėm taip pat gerai kaip čia, tik ten žaidėm tik 36 minutės. Čia žaidėm visas 40 gerai. Noriu pasidžiaugti už savo komandą, kuri turėjo visokių emocijų ir mes, kaip sakant, nusipelnėm šiandien savo žaidimus, savo susitelkimo tos pergalės. Ar sunku buvo trenerė atstatyti žaidėjus po tokios skaudaus pralaimėjimo? Vis tiek buvo arti kito etapo ir taip skaudžiai pralaimėjot. Žinot, mes širdy jautėmės gana neblogai, nes mes žaidėm gerai. Mes sugriuvom, išsivadavom, pavargom, suklydom, galbūt iš to nuovargio ar iš emocijų, bet nuotaikos buvo geros, kadangi vis tiek dirbom gerai. Taip kad svarbiausia buvo atstatyti ir fiziškas jėgas dar vakar, jie treniruotėj buvo. Nebuvo šviežus, bet aš taip ir tikėjausi, kad dar ta viena diena, viena naktis mums padės atsistatyti. Nesam labai jau jauna komanda, tai turėjom 4 dienas, tai pagelbėjo. Nenustebina tokia silpna Lietuvos ryto gynyba? Na, žinom, kad rytas yra puolimo komanda, šiandien abi komandos, sakyčiau, dominavo puolimas. Jie žino mūsų gynybą, mes žinom jų ir ruošėmės tam. Ir bandėm atakuoti jų silpnas vietas, šiandien tai pavyko. Kokios tos silpnas vietos gal galite iškilti? Na, atakavom silpnus gynėjus, atakavom užtvarą su kamuoliu, vadinamus pikenrolus. Treneri, šiandien jūsų komanda dominavo kovoje dėl atšokusių kamuolių. Galite pasiėmė tiek kamuolių, kiek Pitersonas, Echodas ir Makro Kepelinis kartu sudėjus. Ar tai buvo tas vienas raktų į pergalę? Matot, mes labai esam priklausomi nuo šiai dienai, nuo Galdiko ir Želionio. Kažkiek jos kompensuoja dar Kačinas, bet kai jie nesusirinka baudų, kai juos mes turim rungtynių gale, tai mes galim žaisti. Taip kad Simas, nu, jisai kažkokių stebuklų nepadarė, bet žaidžia stabiliai, gerai ginasi, klauso. Tai kad nenustabu, kad Simas nusiėmė kamuolį. Andrius Želionis žaidžia labai gerą atkarpą Lietuvos krepšinio lygoje, šiandien ir pakartoja savo rezultatyvumo rekordą. Kaip vertinat jo žaidimą pastaruoju? Gerai, buvau išsigandęs, kai jis gavo greitą antrą pražangą, bet po to turbūt gavo patirties, jog paskutinės rungtynėse greitai iškrito ir mums jo labai trūko, taip kad žaidžia labai gerai, puolime tai iš vis puikiai, gynyboje kartais galėtų pasitempti su savo greitom pražangom, o šiaip tai džiaugiuosi už jį. Į komandą atvyko į Lietuvą, nusileido jau naujokas, ką jis turėtų atnešti Neptūno komandą? Didesnė rotacija didelių tarpe, kaip matom, mes kažkokį modelį išbandėm, kaip žaisti su mažesnė rotacija, bet jeigu būtų prisirinkęs baudų Želionis ar Galdikas, tai mūsų sistema būtų galėjęs sugriūti. Tikiuosi, kad tas naujas žaidėjas atneš stabilumo, atneš energijos ir bus lygiavertis žaidėjas, nors žinot, pirkom tiek, kiek turėjom pinigų, pirkom paskutinę akimirką, taip kad žiūrėsim, kiek jisai padės komandai. Trenerė, ar jaučiasi žaidėjo ekstra motivaciją žaisti prieš Lietuvos rytą dėl tų visų, kaip sakant, kalbų Facebook'o ir žaidėjo perėjimų? Nežinau, reikėtų jų klausyti. Šiaip tai džiaugiuosi, kad jie susikoncentravo ir kai kas yra žaidė Lietuvos rytė, kai kas yra tai prieš savo buvusios komandas, visada yra motivacija. Galbūt kažkas nori žaisti Lietuvos rytė. O jūs buvusiam aplėtiniam paspaudėt ranką? Taip. Ar su dabartinė sudėtimu galit demonstruoti dar aukštesnėm lygio krepšinį, negu kai turėjot Palacios, Žiūną ir Butkevičių? Manau, kad sudėtis yra silpnesnė, čia mano subjektyvi nuomonė, bet bandysim išspausti, gal kiti žaidėjai pasitems ir bandysim, kaip gausit, matot, kaip. Šiek tiek nestabilumas yra mūsų žaidime, tas neramina, bet paskutinės kelios rungtynės jos buvo geros. Na, visų pirma, norėčiau pasveikyti Neptūną su gražia pergalė, su pelnyta pergalė. Šiandien jie mus pranoko visais komponentais ir ta pačia energija ir skaitimų žaidimo ir išpildimų, metimų. Na, vienu žodžiu buvo ženkliai dominavo ir ko pasiekojo mes pralaimėjom. Daug taškų praleidėt šiandien. Taip, labai prastai gynėmės pirmą kėlinį. Na, sakykim, trečią kėlinį praleidom.
nemažai, bet ten bandėm atsilošti, gal ir kažkoks pateisinimas. Skubėjom, labiau žiūrėjom polimą, bet taip, gynėme šiandien labai prastai. Tiek individualiai, tiek pick and roll gynyboj, ruošėmės visą savaitę, neįvykdėm daug dalykų, kurios buvom susiplanavę. Jau net nekalbu apie individualų žaidėjų gynybą, mes labai koncentravomės ant Žilionio, labai koncentravomės ant Seibučio, na ir žinom, ką gali Johnsonas. Tai šiandien tie trys žmonės, taip, kai mes galvojom, taip tą mums ir padarė. Kokie metai kvailės, kurių žaidėjų? Manau, truputėlį nenorėčiau sakyti, suprantu ir žaidėjus, gal truputėlį praradom tokį algį, nes aš manau, yra du dalykai. Vienas dalykas eit žaist, kitas eit laimėt. Šiandien to, sakykime, tose mikro dvikovose, toje energijoje labai nusileidome ir, na, paprasčiausiai, jeigu dviem žodžiais pasakyti, Neptūnas labiau norėjo laimėti negu mes. Dėl tos energijos dabar daug laiko buvo pailsėti ir Meškos paslaugą padarė, kad mažai dabar rungtynių. Ne, nes mes dirbom to pačiu grafiku, mes turėjome energiją prieš tai kelias rungtynės, nes dabar lygiai to pačiu grafiku įsiplanavę treniruotis, nieko nekeitėm ir viskas, pagal viską jau kiek pasiskaičiavę, turim neblogą trenerių kolektyvą, buvom patenkinti tą savo energiją, ką mes parodėm per paskutinės rungtynės. Deja, šiandien net nesuprantu, neįvyko, sakau, visur buvom lėtesni vienu žingsniu, pusę sekundės, visas mikrodvikovas pralaimėjom. Na, jau nekalbu apie tuos skaičius, kur pralaimėjom lentą atšokusius kamuolius, tai iš vis toks graudus skaičiai. Tokie skaičiai ir byloja kovingumą. Konkrečiai trūko kovingumo. Buvo Neptūno žaidėjai, kartu sudėjo tuškus pelnė. Ar dėvi žengti? Na, nenorėčiau aš tą, čia tų tokių buvo, mes visur buvę. Jie žaidė, kaip jie žaidė, jie slengėsi Ernui. Taškų jis neįmetė, bet gerai gynėsi. Na, Mindaugas jau truputėlį jaučia kažkokią tą, nežinau, nepatogumus ar ką. Nebuvo toks, koks jisai gali būti šiandieną, bet aš jas irgi suprantu. Jie stengiasi, tada ką galėjo šiai dienai mes atrodėm taip. Sakykit, treneris 17 minučių, nei vieno kamuolio Mavrokio Paryžiaus sąskaitoje. Ar tai rodo, kad jiems trūko noro, ar... Na, kai tik kalbėjom dabar. Na, aš manau taip, kaip aš aplamai, jeigu pamenate, iš pernai metų vis akcentuoju tuos dalykus, kaip gali būti aikšteliai ir iš 20 minučių ir netkuvoti nei vieno kamulio. Tai rodo apie tą kovingumą. Taip, jis mums labai padeda polime ir čia nėra klausimų, bet aš norėčiau, kad jis daugiau mums padėtų gynybai ir daugiau padėtų dėl atšokusių kamulio. Kiek rimta Maskevičiaus būklė? Na, dar jam vis skauda nugarą. Nežinau, čia gydytojai gali atsakyti. Šiuo metu jis nesitreniruoja su mumis. Na, aišku, keičia. Visų pirma, mes kažkaip taip negarsiai, bet dar kažką galvojom, kad gal turim neblogus šansus dar pakovoti gal ir dėl pirmos vietos reguliariam sezone, bet vėlgi čia nesenai ir sakiau interviu, mes negalim išbarstyti taškų. Namų rungtynės privalom laimėti. Na, po šito pralaimėjimo, aišku, tie šansai nutolsta, bet ką darysi, buvo blogų dienų, šiandien buvo tikrai labai bloga diena. Turim grįžti į savo tą ritmą, kaip mes žaidėm. Na, negaliu kaltyti žaidėjų. Šiandien atrodėm taip.